Aš esu namie visų pirma. Aš šneku, nu tiesa, aš žemaitiškai šneku čia visą laiką, šeimoj. Nuo savęs niekur nepabėgsi. Ir viską reikėtų kurt čia, viską daryti, stengtis. Savo aplinką pasidaryti tokią, kokią ją norėtų matyti. Patiem reikėtų pabandyti tą pasidaryti, o ne nuvažiuoti kitur, kur kažkas jau kažką padarė ir, kaip sakyti, jau viskas sugalvota. Ir tuo labiau tame kieme vis tiek būsi ne namie. Ten bus kažkino kito kiemas. Galim sakyti, vat, dvi paros, pavyzdžiui, kokios eilinės dvi paros. Tai yra vat, gyvenimas, sakysim, mano. Vakar diena buvo įrašai. Nu, tai vyko toks koncertas, kažkoks kaip pristatymas. Po to buvo naujų kūrinių kelių įrašymas čia toks. Tai čia? Čia buvo, bet Vilniuje. Jo, Vilniuje po to. Na, po to, aišku, vakaras. Vakar irgi ten, sakiu. Iš ryto nuvežiau į uostą. Kokią 4 valandą ryto, paskui šiaužiau į Kauną ir įrašai. Šiandien? Jo. Ir... Nuo 4 valandų ryto jau buvai Kaune ir įrašą padarėjai? Taip. Ir toliau kas? Dabar pagrįžau, dabar šneku su jumis. Po jūsų vėl važiuosiu į repeticiją vieną. Nu ir taip visas gyvenimas, po to važiuosiu į koncertą, po to, nu taip padarėjau. Kiek tu per metus padarai koncertų? Nu, gal pernai buvo daugiau. Aš galvoju, kad gal buvo netgi ir arti 300 galėjo tai. Jeigu visus galima vadinti koncertais, bet aš vadinu koncertais, nes, sakykim, kad ir tas pats turas po muzikos mokyklas, būdavo dienų, kad po 2 arba po 3 koncertus atrodavo valandos laiko. Nu, viena miestelė, po to pavažiuoju toliau, kita miestelė. Bet vis tik tai yra koncertas, yra valandos laiko koncertas. Negi tai viskas yra tau vienodai svarbu? Vienodai.
kartais kur nors kaime yra sunkiau pagroti negu kokiam prestižiniam festivalyje. Kartais yra sunkiau. Ar reiklesnė publika? Nu, bent jau atsakomybė tai tokia pati. Man. Šitas instrumentas nėra prestižinis kitų klasikinių instrumentų tarp, ar ne? Bet aš niekad ir nesirenku lengviausių kelių. Galbūt kaip tik aš specialiai renkuosi tokį kelią, kuris yra galbūt ir sunkiausias. Sąmoningai? Nu, nežinau, bet bent jau šiuo atveju tai aš turėjau pasirinkimų ir kitokių. Galėjau ir fortepijonų groti, ir kitais instrumentais taip pat. Ir netgi buvau įstojęs į Čiurlionio meno mokyklą kaip stygininkas. Mm-hmm. Bet kadangi Čiurlionio meno mokykloje nebuvo akordeono, tai tada aš nusprendžiau nevažiuoti į tą Čiurlionio meno mokyklą, nes ten yra to instrumento, kuriuo aš norėjau groti. Tu norėjai jo nuo pat vaikystės jau groti? Nu, bent jau aš taip galvojau, kad aš nuo vaikystės grojau daugelių instrumentų, jau grojau. Mm-hmm. Nu, bandžiau groti, kaip galiu pasakyti. Mm-hmm. Bandžiau groti. Bet ir dabar kartais iškyla klausimas, kodėl nėra Čiurlionio meno mokykloje akordeono? Ar čia yra tokia elitinė kažkokia zona, kur, reiškia, yra tik tam tikri instrumentai? Tokių klausimų ir dabar kyla, aišku. O šiandien aš nelabai jaučiuosi taip diskriminuojamas. Aišku, būdavo tokių momentų atėjus į sakysim, kokio kamerinio orkestro ten, reiškia, repeticiją ar kur nors, ar į koncertą ateini su akordeonu. Ir būdavo iš pat pradžių orkestrantai atsakydavo, o, bus balius po koncertą. Reiškia, nes su akordeonu atėjus, bus toj balius. Sakau, ne, palaukit, gruosim koncertą. O tokio balius nebus, reiškia, po koncertą. Bet aš manau, kiekvienas žmogus, kaip sakyt, savo iš dalies, galim sakyti, iš dalies truputį savo likimo galimas ir savo laiko šeiminėjimas. Sakykime, kiekvienas užsibrėžia savo tikslą, nu, iškelia kartelę, va tiek, sakysim, ir jis bando ją peršūkti, jis ją peršūka, viskas tvarkos, bet tada aukščiau gali kelt dar aukščiau. Kiekvienas, kuris nori, ten pasistato tą kartelę. Jeigu jisai per žemai, tada jisai gali, kaip sakyt, greit degraduot. Tai labai lengva yra peršaukti, jų pastangų nereikia. O jeigu per aukštai jis ją išsikelia, tai tada jisai tampa nelaimingas. Jis sako, kaip va, blogai man nesiseka, aš dirbu, vargstu ir numniekai, kad aš negaliu peršaukti. A tai kaip taip surasti tos kortelės aukštį tokį, kaip reikia? Nežinau. A to pavyksta? Nu, nelabai, aš bandau peršaukti, bet irgi. Bet irgi per daug liūdų.
Į konkursą aš stengiuosi nevažiuoti, nes aš stengiuosi važiuoti arba į festivalį, arba į koncertus kažkokius. Į konkursus nemėgsti? Į konkursus, nu, nelabai matau kažkokią prasmę didelę. Galbūt studijavimo laikais, galbūt tas yra gerai. Bet iš esmės, ir ką konkursas gal duoda, tik pagrindę kažkokį vardą, kuris galbūt jis nelabai ką reiškia. Iš teigiamų savybių aš tai matau konkursą tą, kad tas darbas, pasiruošimas iki to konkurso yra įdedama labai daug darbo ir va, tas laikotarpis yra tikrai vertingas ir tai yra nauda. O po to tas pats pagrojimas tame konkurse jis jau ir tas vardas, sakysim, jis jau nelabai ką ten, kaip muzikantui duoda, galbūt visuomeniai ten kažkokią padėtį, kažką jis duoda, ten kažkokį skambės. Bet muzikantas nuo to geresnis nepasidaro vis tiek. Aktas įkištas, iš tos pusės. Saulė, pašauk mamą. Ai, labai dėl. Užeik. Netikėtumai. Kas? Va. Papuolėm. Papuolėm. Tai aš nežinau, kur mes. Gal einam čia gal? Kaip dabar tu stengiasi išgyventi? Kaip muzikantas, kaip tėvas, kaip šeimos galva? Manau, kad, kaip sakyt, būtų amoralu vien tik tai į kūrybą pasinert, sakysim. Vien tik tai
tik tai kūryba, o visa kita šeima, viskas yra niekas ir jie ten tegul neturi duonos. Man šitaip negali daryti. Ar sudėtinga būti muzikantų mūsų gyvenime? Čia aš nežinau, ar aš galėčiau taip atsakyti, kadangi iš šonų tik tai gerai. Aš negaliu pasakyti, kad aš esu muzikantas. Čia galėtumėte tik įvertinti jūs, arba kiti žmonės, arba publiką. Ta gali vertinti, ar aš muzikantas, ar aš ne muzikantas, arba aš taip tik biškį mėgėjas, kaip sakyti. Čia gali tik iš šonų įvertinti. Bet aš manau, kad muzikantams yra sudėtinga. Visais atžvilgiais. Ir šeimininių atžvilgių, šeimos atžvilgių. Ir jie nelabai telpa visuomenės rėmose šituose, kokios yra visuomenės normos nustatytos, jie ne visad ten įtelpa. Kas tai yra muzikantas? Aš manau, kad atlikėjas, mano nuomonė yra, jeigu taip vadint, atlikėjas, pažodžiui, yra tik tas žmogus, kuris, sakykime, gan tobula mašina, kuris gali pagal natas, automatiškai vos ne ir pagal kažkokius tai dėsnius, forte, piano ir taip toliau, dinaminius dalykus, kažkokią ten padaryti muziką, sakykime taip, ar garsus kažkokius. O muzikantas ir platesnis savoka, jis, sakysim, iš atlikėjų ateimus natas, jis jau nebegrotų, galim sakyti, taip, jis nieko nebegalėtų, jis jau muzikantų ir nebėra, sakykime taip. O iš muzikantų, nors ir natas atimsi, tai jis vis tiek bet kuriuo atveju, jis vis tiek gros. Tai, kas yra žmogui kūryba? Aš manau, pats svarbiausias dalykas žmogui yra kūryba. Nes, kas dar gali būti svarbiau? Viskas iš kūrybos. Viskas ant kūrybos ir laikus, aš manau. Visad vyksta kūrybas. Nebūtinai jinai turi būti natomis užrašoma. Kartais yra padaromas kažkoks tai koncertas. Ten gali būti visa sava muzika. Kažkokie tai momentai būna užrašyti, aišku. O ten, kas yra viduje jau, kas būna dažnai neužrašyta. Bet tai yra irgi kūryba, tai yra produktas. Nebūtinai visas konkrečiai užrašytas. O kokie tu menininkai imponuoja? Aišku, imponuoja drąsus žmonės, kurie nebijo, sakysim, rizikuoti savo karjerą, nebijau parodyti, kas jie iš tikrųjų yra tokie. Nes dažnai žmonės ir gan žymus kartais žmonės, jie bijo žengti truputį į šoną, kad nepagalvotų, va, jis čia dabar kažko tai užsima. Ir toks rimtas žmogus, pavyzdžiui, sakysim, arba imkim klasikinį muzikantą, ir jis dabar imtų ir pradėtų kokią nors ten toj pramoginiai muzikai, ką nors daryti, sakytum, tai visiškai jau jisai. Tai man truputį keista atrodo, iš šių dienų, mano akimis žvelgiant, man atrodo keista, nes bet kurioj sferoj, ką nors gerai padaryti, yra sudėtinga, aš manau. Kaip ir, tai man imponuoja tokie drąsų žmonės, kurie nebijo pasirodyti, ką jie iš tikrųjų galvoja, nebijo parodyti, ką jie moka, kas jie tokie. Nes dažnai būna, žmonės apsistato titulais tokiais, ir taip laiko visus per atstumą nuo savęs. Kad tik nepamatytų, ką jie ten iš tikrųjų turi viduje.
kaip tu matai Lietuvos kūrybinę ateitį? Aš manau, kad tai yra labai perspektyvų. Aišku, gražiomis spalvomis aš ją matau. Ir norėčiau tokią ją matyti. Nepriklausomai nuo ekonominės situacijos, aš manau, vis tiek girdisi tik tai nusiskundimai ten valdžia ir taip toliau. Aišku, tik viena gaila, kad nemato mūsų, sakysim, valstybės galvos, nemato perspektyvos nei moksle, nei tam pačiam mene, o viskas yra suvesta tik į ekonomiką. Tai iš dėl šito tai gaila. Tu važinėjai labai daug koncertų į užsienį, į vakarus, tave vertina. Tu galėtum puikiausiai įsitaisyti ir gyventi ten, ką daro ne vienas tavo bendramžis ir ne tik muzikas. Kitą savaitę jau gali gyventi kur nors Vokietijoje, aš taip fantazuoju, ir ten Prancūzijoje. Ne, tai čia nėra jokios didelės problemos. Čia ir tokių, sakykime, ir pasiūlymų dėl kažkokių tai darbų, ar pedagoginių, ar dar kažkokių kitokių. Jų yra, buvo ir, manau, ir dar bus. Bet aš manau, kad kažkoks tai, kaip sakyt, didelis kiekis pinigų, ar, sakysim, kažkokių materialinių sąlygų nieko neišspręs, aš manau. O kas neišspręs? Kas tai yra? Kas tai yra? Tai... Kas ta trauka namo? Kas ta trauka? Čia sudėtinga pasakyti. Visų pirma, šaknis yra čia. Ir dabar įsivaizduokit, kas atsitiktų, jeigu visi išvažiuotų, sakykim, visa Lietuva išvažiuotų. Panašiai vyksta dabar. Bet nuo savęs nepabėgsim vis tiek. Arba, sakykim, tada ištirptų, tautos dvasia greitai ištirptų tarp kitų.